Sveiki, ekspromto rubrikos klausytojai ir žiūrovai. Šiandien geras oras ir aš Kaune nusprendžiau pasikinkyti savo dviratuką ir bandysim pakilti į dangų. Tai šiandien galvoju, va, pasivažinėsiu biškį po Kauną ir aplankysiu keletą įdomesnių vietelių, kurias verta Kauno svečiams irgi aplankyti būtinai. Žiūrėjom, pasižiūrėsim. Kilsim į Kristaus prisikėlimo bažnytėlę. Prisikėlimo bažnyčios terasos, o dabar vis parodysiu kiemelį su žiauriai faina architektūra. Į šitas pastatas lepiasi aušros takas. Varom dabar pasižiūrėti į karo muziejaus sodelį. Soboras.